Labas vakaras Lietuvos ryto televizijos eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Ramūnui Karbauskiui pareiškus, kad ketina atsisakyti valdžios, viešai imta svarstyti, kokie šių pareiškimų motyvai ir koks yra tikslas ir kokie galimi scenarijai, jeigu šitie užmojai bus įgyvendinti. Šiandieno laidoje klausėme, kiek politikai gali manipuliuoti rinkėjais. Ir studijoje kalbame su konstitucinės teisės ekspertu Vytautu Sinkevičiumi. Sveiki. Sveiki. Ir dienraščio Lietuvos rytas apžvalgininkas Tadas Ignatavičius. Taip pat šiandieną su mumis kartu. Sveiki, Tadai. Sveiki. Profesoriau, pradėkim nuo tokio klausimo. Žvelgiant į tą dabartinę situaciją, ar ne, iš pastarųjų dienų įvykius. Pakalbėkime apie tai, ką gali ir ko negali politikas. Konstitucija turbūt nedraudžia politikui manipuliuoti, naudoti įvairiausias taktikas, rinkimų kampanijoje, nerinkimų kampanijoje, apskritai. Nedraudžia būti nesąžiningu, nieko šito nedraudžia, bet konstitucija turbūt nėra vien tik tai kažkoks tezių rinkinys, ar ne, čia kalba ir apie moralinės kažkokias vertybės ir atitikimą toms moralinėms vertybėms. Tai vat aš tą klausimą kurį uždaugiau, kiek politikas gali sau leisti? Na, yra politikų elgesio kodeksas vienas dalykas, kur labai daug yra gražių imperatyvų ir reikalavimų nustatyta, bet prisiminkime, tarkim, Seimo nario priesaiką. Prisiekiu sąžiningai tarnauti demokratijai, nepriklausomybę, saugoti Lietuvos žmonių gerovę. Tai ką reiškia sąžiningai tarnauti? Sąžiningai tarnauti tai reiškia vykdyti savo pareigas atsakingai, sakyti tiesą, o nesielgti taip, kad vieną galvoju, kitą sakau, trečią darau. O ypač manipuliavimas arba žmonių jausmais, rinkėjų jausmais, tokiais svarbiais momentais, kai vyksta rinkimai ar vyksta referendumai, tai, nu ką, draudimo tiesioginio ir negali nustatyti, viskas priklauso nuo asmens, nuo to, kokių jis pažiūrų, kaip jis supranta apsitai, kas yra moralė, kas yra padorumas. Tai tos moralės ir padorumo kartelė dabar bent šitam etape nu, nėra labai aukšta. Bet dabar, jeigu kalbėtume apie rinkėjus, rinkėjas suteikia mandatą konkrečiam politikui arba konkrečiai partijai visai kadencijai turbūt, ar ne? Tai rinkėjas be abejo, jis tikisi, kad... Tai čia kaip ir jo lūkesčiai yra neįgyvendinami, jeigu tarkim politikas sako, aš išeisiu, nebaigsiu kadencijos dėl vienokių ar kitokių priežasčių. Na, mūsų rinkėjas yra truputį keistokas. Jis išrenka iš esmės arba labai neatsakingai išrenka žmonės, kurie nepasiruošia valdžiai, nesupranta, ką su jie daryti, nėra pasirengę, neskaito konstitucijos, neskaito konstitucinio teismo nutarimo, paskui stebisi, kodėl jie tokie yra. Bet juk, jeigu mes pažvelgsim į Seimą, dar prieš porą šimtų metų buvo pasakyta, kad tauta parlamente mato savo veidrodį, savo atspindį. Tai jeigu mes rinksime atsakingai, tai nebus tokių klausimų, kodėl tokie politikai, kodėl tokie Seimo nariai, nekils net idėjų mažinti Seimą, nes Seimas blogas yra. Tai ką mes išrinkome, tą mes ir turime. Bet jeigu kalbame apie lūkesčius, tai be abejo rinkėjas patiki programą. Rinkėjas patiki, kad štai bus priimti sprendimai, kurie pagerins jo ar socialinę, ar kažkokią tai būklę, būseną. Kitaip tariant, jis tikisi geresnės Lietuvos, šviesesnės Lietuvos ir staiga tie, kurie turi valdžią, pasako, ne, mes traukiamės iš valdžios. Tai yra nesuprantamas dalykas. Ir svarbiausia, kad ryšio tarp Seimo rinkimų ir prezidento rinkimų nėra jokio, nes Seimo funkcijos yra visiškai kitos. Jis turi leisti įstatymus, prezidento funkcijos visiškai kitos. Ir dabar susieti, kad jeigu mes nelaimėsime prezidento rinkimų, tai mes trauksimės, na tai yra... Tikslas ir šitų visų pareiškimų yra visiškai kitoks. Nenoras trauktis iš valdžios ar panašiai, bet noras mobilizuoti savo elektoratą ir daugiau čia nieko nėra. Pone Ignatavičiau, per šitas dienas tai mes čia įvairiausių tų variantų jų prisiklausėm. Ką reiškia tokie Ramūno Karbauskio pareiškimai ir kokie tie galimi scenarijai? Vieni sako, kad tai yra blefas, kiti sako, kad kapituliacija, kad galbūt Ramūnas Karbauskis turi kažkokius tai visuomenės nuomonių apklausų duomenys, kurie rodo, kad Saulius Skvernelis gali nepatekti į antrą turą. Tai jūsų kokios įžiūrėjo? Visko čia ko gero yra visa puokštė, visos paminėtos priežastys, ko gero galima jas visas įvardinti, bet aš pratęsiant profesoriaus šiek tiek mintis ir tą pirmąjį klausimą dėl, kaip šitą situaciją vertinant iš tos konstitucinės tokios pusės, tai noriu pasakyti, kad tas pats politikas, jis irgi vėlgi pirmiausia yra žmogus ir konstitucija jam garantuoja laisvės ir teisės ir pavyzdžiui, jeigu jis
žmogus tiesiog, nu, mat, tas pats ponas Ramūnas Karbauskis, jeigu jis tai mato, kad jau jis nebegali dirbti toliau, valdyti valstybės, jo partija jo neklauso, pavargo dėl įvairiausių priežasčių. Taigi negali žmogui dabar priversti jėgą, prievartą jam toliau išbūti tą iki kadencijos pabaigos. Tai jeigu žmogus nebegali, nebenori, tai reikia suteikti šansą jam pasitraukti. Gerai, bet dabar jau rimtai tą tai... Dabar rimtai kalbant, tai pavyzdžiui... Nes ir taip jau supainioti rinkėjai, aš net nebejoju yra. Taip, tai tokia diskusija, kuri vyksta šiandien, na, aišku, jinai padiktuota yra tai, kad vyksta jau čia už kelių dienų rinkimai ir čia įtampa didžiulė ir ko čia neprišnekės ir nepridarysi. Mano galva, tokia diskusija galėjo vykti. Pavyzdžiui, praėjusiu metu rudenį, kai vyko svarstymai kandidatuos ponas Saulius Skvernelis premjeras Saulius Skvernelis į prezidentus ar ne, ir tada aš ir pats atsimenu klausiau įvairių politikų, ar nesėkmės atveju ponas Saulius Skvernelis, jeigu pralaimėtų prezidentų, jeigu juose dalyvaus ir pralaimės, ar neturėtų trauktis iš premjero pozicijų. Tai tuomet bent jau Ramūnas Karbauskis kategoriškai, aiškiai pasakė, kad jokių būdų premjeras labai gerai eina pareigas. Ir jeigu jisai pralaimėtų tose rinkimuose, premjeras būdamas pralaimėtų prezidento rinkimuose, vis tiek jisai būtų toliau siūlomas tas pareigas. Tai tarsi pasakė viską kaip kirviu nukirto. Dabar jisai kalba kitaip. Ir vėlgi, na, viskas suprantama, kodėl jis dabar taip kalba. Bet politinė kultūra, politinė logika tarsi sakytų, kad taip jisai Ramūnas Karbauskis turėtų kalbėti po rinkimų. Kai jau mes matysim aišku rezultatą, kad tarkim ponas Saulius Skvernelis pralaimėjo rinkimus, nepateko į antrą turą, arba po Europos parlamento rinkimų, kuriuose, pavyzdžiui, tarkim, nepasisekė valstiečių ir žaliųjų sąjungai, ir tada natūralu tikėtumės partijos lyderio politinės atsakomybės. Kimšina ponas Ramūnas Karbauskis ir sako, štai rinkėjai parodė nepasitikėjimą mūsų partiją, mūsų iškeltų kandidatų ir aš traukiuosi iš partijos pirmininko. Tai būtų logiška, politiškai logiška ir politinės kultūros rėmose viskas tai būtų. Bet šiandien mes, matot, ieškom tos logikos ir racionalaus paaiškinimo, kur ta logika sunku rasti. Gerai, bet jeigu pažiūrėjau... Pono Ramūno Karbauskio veiksmuose čia tas pas logikos ieškoti kaip adatos šieno kupetoj. Ir matosi, kad mes šiandien nusiciklinom, žiūrėdami tą artimiausią perspektyvą į prezidento rinkimus, bet greičiausiai ponas Ramūnas Karbauskis yra ne tik tai šaškininkas, bet jisai jau tampa ir lošėjų kaip koks guoga. Ir jisai, matyt, lošia toliau. Jisai žiūri į perspektyvą. Žiūri, manau, kad į 2020 metus į Seimo rinkimus ir kaip gali va dabar vykstantis visi dalykai, kaip modeliuotis toliau. Tai vat klausimas, kaip va čia susimodeliuotų ir kaip jam, kaip sakykime. Tai va čia vat, o jūs pažinės jie šito dalyko netgi su referendumu dėl Seimo narių skaičiaus mažinimo? Profesoriu. Nes, tarkim, mato ar ne žmonės, kas vyksta. Gali galvoti, aha, nu va ten kažkokia betvarkė tam Seime, tai reikia eiti ir juos sumažinti. Automatiškai, jeigu sumažintas skaičius, jeigu, sakykime, svarstytume kažkokį pirmalaikių rinkimų scenarių, arba netgi jeigu jo nesvarstytume, jeigu svarstytume 20-ųjų metų rinkimus, tai valstiečiams daugiau tų šansų pakliūti, jeigu žiūrėti pagal proporcijas, ar ne, sakykime. Nemanot, kad čia gali būti irgi susiję? Ne, aš manau, kad nėra atsitiktiniai šitie pareiškimai, kad mes trauksimės ir panašiai. Nėra atsitiktiniai arba emociniai pareiškimai. Tai yra gerai apgalvota strategija. Ir ta strategija nukreipta siekiant kelių tikslų. Pirma, pritraukti savo rinkėjus, kad jie ateitų balsuoti. Dabar šiuose ir rinkimuose, Europos parlamento rinkimus, taip, o toliau bus modeliuojama pagal situaciją, taip, pagal tai, kokie bus rezultatai. Be abejo, tai dabar kai bus modeliuojama toliau, tai iš esmės politinės valstybės, kurios turi nu, tokią aukštesnę politinę kultūrą, tai paprastai partija nesitraukia iš daugumos, nesitraukia iš valdžios, traukiasi partijos lyderis. Pralaimėjo rinkimus, partijos lyderis atsistatydina, padėkoja savo rinkėjams, sako, yra geresnių žmonių, jie vadovaus ir visa kita. Tie, kur bus rinkimai po jų nesikeis valdančiai dauguma, jinai lieka tokia, kokia yra. Taip, taip. Ir... Tai šiuo atveju dabar įsivaizduokite, reiškia, kaip galima pasitraukti iš tos valdančiosios daugumos. Kalbama pirmalaikiai Seimo rinkimai. Tai norint juos paskelbti, reikia
3 penktadalių balsų, 85 balsų. Tai manyti, kad Seimas surinks tiek balsų yra nerealu. Nu, žmonės atėjo iš menkai apmokamų darbų, iš prastų pareigų, dabar pajuto savo galę, privilegijas, visą kitą įtakingumą ir jie staiga balsuos, kad sutrumpinti savo kadenciją 1,5 metų, nesurinks balsų. Kalbėti, kad prezidentė paleis Seimą, irgi nėra jokios racijos, nes yra konstitucijoje numatyti atvejį, kada prezidentė gali pasiūlyti surenkti pirmalaikius rinkimus, bet yra ir atsvara, tada naujai išrinktas Seimas 3/5 balsų per 300 dienų gali paskelbti pirmalaikius prezidento rinkimus. Tai prezidentas, ką tik išrinktas, aišku, nerizikuos. Tai mes turime vieną kelią, reiškia, rengti pirmalaikius rinkimus, jeigu valdančioji dauguma pradės destrukcija. Nu, kitaip tariant, blokuoja visus įstatymus, nelanko posėdžių, ėmasi kitų ekscesų. O pasitraukimas nuo valdžios, ne destrukcija šiuo atveju yra? Tai pasitraukimas nuo valdžios, tai yra, man atrodo, nu, muilo burbulas. Niekas nuo tos valdžios nesitrauks. O pagaliau, kas įvyksta blogo, jeigu viena politinė jėga, kuri turi galimybę veikti, staiga traukiasi iš valdžios, užleidžia tas vietą kitai politinei jėgai, kuri nu, funkcionuos Seimas, bus priminėjami įstatymai, prezidentas kažkodėl dabar. Pažiūrėkit, koks įdomus yra ryšys. Mes trauksimės todėl, kad su tuo prezidentu, jeigu jis nebus mūsų remiamas, negalėsime dirbti. Bet jau ponas Karbauskis pakeitė plokštelę. Jeigu bet... anksčiau sakė, kad jeigu Skvernelis nelaimės rinkimų, bus kitas prezidentas, tokiu atveju jis nemato galimybės dirbti su tuo naujoju prezidentu. Dabar jisai sako, kad jeigu ponas Skvernelis nepateks į antrąjį turą, tai bet nepatekęs į antrąjį turą, jis netaps viceprezidentu, pavyzdžiui. Be abejo, bet matot, bet vis tiek yra prielaida kokia, kad kitas prezidentas, o ne jų remiamas prezidentas veiks prieš visuomenės labą, poreikius prieš valstybės interesus ir panašiai. Palaukit, bet juk gali puikiai sutarti ir ta dauguma, kuri yra su naujai išrinktu prezidentu, nes tiek dauguma, tiek prezidentas turi elgtis atsakingai. Konstitucijos įpareigoja taip elgtis. Tai daryti čia kažkokį ryšį. Kad ir dabartinis šalies vadovas valdančiai daugumai Karbauskiui ir Skverneliui buvo tikrai ne dievo dovana. Ir nebuvo lengva dirbti su Grybauskaitėje. Bet matot, kažkodėl daryti prielaidą, kad štai mes priimsim įstatymus, prezidentas jos vietos. Nu gerai, prezidentas vietos, bet jūs turite pakankamą daugumą įveikti veto ir viskas. Ir prezidentas nerizikuos dažnai vietuoti, jeigu matys, kad dauguma jos lengvai atmeta. Tai prezumpcija visiškai neteisinga prezumpcija. Prezumpcija turi būti tokia, kad mes turime valdžią, mes dirbsime, bus naujas prezidentas, mes gerbsime tautos valią ir mes su juo kartu sieksim Lietuvai reikalingų sprendimų. Bet dabar prezumpcija yra kitokia. Bet užmirštama, kad Seimo kaip rinkėjai balsavo už Seimą, taip, už valdančiąją, jie neprisėmė įsipareigojimo balsuoti už tų valdančiųjų siūlomą kandidatūrą į prezidentus. Neprisėmė įsipareigojimo balsuoti už kitus kandidatus ir susieti šitus... O visas paketas. O dabar paketas iš kažkur atsiranda. Bet kita vietus, tai yra unikalus toks šansas. Na, pirmą kartą praktiškai atsiveria tokia galimybė, jeigu, aišku, toliau ponas Karbauskis neblefuos po prezidento rinkimų. Bet dabar atsiveria unikali galimybė, renkant prezidentai, išsirinkti iš esmės, perbražyti iš esmės politinį šalies žemėlapį. Tu gali išsirinkti ir naują Seimo pirmininką, naują premjerą, naują valdančią daugumą. Tai jis rizikuoja Karbauskis. Karbauskis rizikuoja. Apie kurio jūs kalbate, tai būtų viskas vienose rankose. Nu, apie tai, ką jūs kalbat, vien naujas premjeras, naujas... Kaip, jeigu tauta neišrenka Skvernelio prezidentu ir ponas Ramūnas Karbauskis įgyvendina savo pažadą trauktis iš valdžios, tai ateina naujas premjeras su kartu su prezidentu, naujas Seimo pirmininkas. Juk dabar, pavyzdžiui, ponas Pranckietis vakar pareiškė, kad jisai vis tiek išliktų Seimo pirmininkas. Jeigu nepasitraukė Tadai, tai vis tiek irgi unikalus atvejis turėti naują ir premjerą, tarkim, jeigu Skvernelis išrenkama šiuo atveju. Ir nauja Seimo pirmininką taip pat, ir prezidentą. Ne, tai jeigu Skvernelis išrenkamas prezidentu, tai ponas Ramūnas Karbauskis lieka valdžioje, lieka su pirmininku, galbūt, jeigu nepakeis dėl kitų priežasčių. Premjerų lygiai taip pat. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat grįžtume ir pratęsim pokalbį.
Grįžtame į studiją. Užsiminėt apie Seimo pirmininką. Akivaizdu, kad tarp Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio ir Ramūno Karbauskio na, nėra simpatijos didelės ir gali būti, kad čia irgi visokių yra kalbų, kad tik laiko klausimas ir galbūt, kad po šitų rinkimų Seimo pirmininkas būtų, gali būti keičiamas. Profesoriau, ar gali valdančiosios partijos lyderis, sakykim, tiesiog na, imti ir pakeisti Seimo pirmininką šiuo atveju dėl to, kad, na, jis, sakykim, nepasitiki juo? Na, tai Seime balsuoja, bet tai kiek balsų yra, tas ir yra Seimo pirmininkas, tai žiūrint, kokios čia pozicijos laikysis. Turėtų vykti nepasitikėjimo Seimo pirmininkų procedūra ir jinai visai manoma dėl to, kad po prezidento rinkimų vyriausybė gražins naujajam šalies vadovui įgaliojimus ir Seimas turės iš naujo tvirtinti visą vyriausybę ir jos programą. Tai vyks balsavimas. Ne visai taip. Nu kaip, balsavimas dėl programos vyks. Ne, žiūrint, kas bus išrinktas prezidentu. Jeigu būtų išrinktas prezidentu Saulius Skvernelis, tai taip, tada tvarkoj. Bet jeigu, tarkime, būtų išrinktas kitas kandidatas, tai pagal konstituciją yra truputį kitaip. Ta diena, kai prezidentas naujasis prisieks, vyriausybė gražins jam savo įgaliojimus. Prezidentas priims įgaliojimus, pavės eiti toliau pareigas ir nevėliau kaip per 15 dienų turės pateikti Seimui ne bet kokią kandidatą. O tuo metu esančio premjero, tai yra tuo metu esančio Saulio Skvernelio kandidatūra. Ir šiuo atveju prasideda keli jeigu. Jeigu Seimas pritarė tai kandidatūrai, jeigu prezidentas paskiria premjerą, jeigu premjeras sudaro vyriausybę ir vyriausybėje nepasikeičia daugiau kaip pusę ministrų, prezidentas patvirtina vyriausybę, kurioje nepasikeičia daugiau kaip pusę ministrų, tai laikoma, kad vyriausybė gavo iš naujo įgaliojimus veikti. Ir šiuo atveju jokios naujos programos Seimui teikti nereikės. Naujos bet, programos? Ne, jo, bet balsavimai vis tiek vyks. Ne, tai balsavimas... Ir tai atsiranda proga manevras koalicijos partneriams, valstiečių, tarkim, socialdemokratų darbo partijai, išsireikalauti naujų kažkokių postų, naujų pozicijų. Tai gali būti, kad tuo metu ir pravirs Seimo pirmininkas, kuris dabar, kurį apkaltino ponas Karbauskis, savanaudžiu išvadino iš esmės. Ne, tai jūs, kuris apskritai prieštarauja taip viskam. Jūs visiškai teisus, kai sakote, kad Seimo pirmininką bet kada galima pakeisti. Jį galima pakeisti nors ir rytoj, nelaukiant jokių prezidento rinkimų, jeigu dauguma nutars. Kaip ir formali proga. Ir... Bet ta formali proga prezidento rinkimai patys nelėmė nei pirmalaikių rinkimų. Nei valdančiosios daugumos sugrįvimo, nei Seimo pirmininko pakeitimo. Viskas priklauso nuo Seimo sprendimo iš esmės, nuo Seimo elgesio. Bet jeigu dabar valstiečiai imtų daryti pakeitimus vadovybei, tai neišeitų prieš rinkimus jiems į naudą. Tai jie greičiausiai tą atnaujinimą visą, reiškia, darys po prezidento rinkimų, kaip jie žada, kad atnaujins vyriausybę, tai gali tuo pačiu atnaujinti ir Seimą. Jeigu, dar viena unikali situacija susiformuotų po prezidento rinkimų, jeigu juos laimėtų Saulius Skvernelis, tai iš esmės visa valdžia būtų vienose rankose. Ir būtų blogai. Ir, vat, pavyzdžiui, profesoriu pasakė, o kas tokiu atveju tą valdančią daugumą kontroliuotų? Ne, tai matot... Profesorius kontroliuotų, žiniasklaida kontroliuotų. Būtų kam kontroliuoti. Yra garsus... Žiūrė tragedija. Kaip tuomet? Yra garsusis Lordo Aktono dėsnis. Bet kokia valdžia veda į korupciją, o absoliuti valdžia veda į absoliučią korupciją. Tai... Mūsų konstitucija grindžiama valdžių padalijimo principu. Gali, aišku, sutapti taip, kad ir prezidentas, ir valdančioji dauguma Seime yra tos pačios partijos atstovai. Aišku, atsvarų pusiausvyros lieka daug mažiau. Kodėl tas principas įtvirtintas? Prezidentas gali pristabdyti Seimo daugumą, jeigu Seimo dauguma elgiasi neracionaliai. Bet jeigu ta Seimo dauguma yra pakankamai didelė, prezidentas iš esmės galių neturi. Jis turi tik moralinį autoritetą, kitokį autoritetą, jis gali kreiptis į visuomenę, apeliuoti taip toliau. Tai valdžios sutelkimas vienos partijos rankos, jis nėra geris. Ir aš bent esu linkęs manyti, kad Lietuvai būtų daug geriau, jeigu kaip tik būtų išrinktas prezidentas, ne tas, kurį remia valdančioji dauguma. Tai labai aiškiai sakau, kad turi būti atsvaros. Turi būti atsvaros ir tai naudinga visuomenė. Tai visiems naudinga, ir teisėsaugai naudinga, ir kitaip. Ką reiškia įsivaizduokit sukoncentruoti valdžią? Vadinasi, viena politinė jėga, kažkiek ten keli žmonės, 3-5 žmonės, jie lems viskas. Kas bus prokurorų generalinių, kas bus policijos komisarų, kas bus kariuomenės vadų ir taip toliau. Ir jokių atsvarų nebus. Atsvaros turi būti.
Aš pritariu profesoriui dėl tų atsvarų, bet vėlgi, jeigu mes čia samprotavom, svarstom visokias galimybės, kas būtų, jeigu būtų, tai net meskim ir tos galimybės, kad iš tikrųjų tai ponas Skvernelis nėra valstiečių partijos atstovas, jis tik tai šios partijos remiamas ir galbūt, vėlgi gali būti tokia situacija, kad gal jam jau sunku būti premjeru prie šitos valdančiosios daugumos, gal dėl to jis ir bėga, dalyvauja prezidento rinkimuose, kad tokiu būdu tarsi ir pabėgtų nuo valstiečių, nuo Karbauskio atsiribotų nuo jų ir gal tarp jų nebus ten, reiškia, santykiai irgi rožėmis kloti tokie, gali būti ir tas variantas. Nors, aišku, čia yra... Dar tai trumpai pabaigai laidos. Šito visą situaciją Sauliui Skverneliui padės ar pakenks jūsų manimu? Dabartiniai prie pono Ramūno Karbauskio pareiškimai. Ir taip ir ne. Viena vertus, Karbauskis iš tikrųjų mobilizuoja, suaktyvina tuos savo rinkėjus. Bet neaišku, kiek suaktyvina kitų rinkėjų. Taip. Mhm. Viena vertus, jis suaktyvina ir mobilizuoja tuos rinkėjus, kurie balsavo už valstiečius per praėjusius Seimo rinkimus beveik 280 tūkstančių. Galbūt ir šiek tiek suaktyvina tuos, kurie nėra apsisprendę. Ir čia siunčia neveltui tuos signalus, kad tuo pačiu metu jie pasigirdo, kad čia 400 eurų pensija, vaiko pinigai, panašus dalykai. Iš karto buvo mesti vienu ypu. Kita vertus, tokiais pareiškimais ponas Karbauskis aišku mobilizuoja telkia ir tuos savo priešininkus, Karbauskio oponentus. Tai jie irgi mastys apie tai, kad galbūt čia reikia kažkaip labiau pasistengti ir kad būtent ponas Skvernelis nelaimėtų tų prezidento rinkimų ir įsipildytų tas scenarius, kurį čia mums nupiešė ponas Ramūnas Karbauskis ir mes turim visiškai naują valdžią. Gerai, dėkoju, kad atvykote laidą. Ačiū už pokalbį. Ačiū. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.